Labadiena. Pirmasis 2013 m. ketvirtis iš Lietuvos energijos komandos pareikalavo didelio profesionalumo. Pagrindinis iššūkis buvo derinti gamybą mūsų elektrinėse su efektyve priekyba biržoje. Šių metų pirmojo ketvirčio Lietuvos energijos įmonių grupės pajamos siekė 238 milijonus litų. Dėl sumažintos gamybos kvotos ir atitinkamai sumažėjusios gamybos elektrienuose, bei dėl intensyvios konkurencijos laisvoje rinkoje, pajamos lyginant su 2012 metais mažėjo maždaug trečdaliu. Nors Lietuvos energijai pavyko pasinaudoti palankiomis sąlygomis priekybai elektros energiją rinkoje, tačiau pajamos mažėjo dėl smukusijų gamybos apimčių ir itin stiprios konkurencijos laisvoje rinkoje. Vienas svarbiausių įvykių, turėjusių reikšmingą įtaką Lietuvos energijos įmonių grupės rezultatams šį ketvirtį, buvo aplinkosauginių taršos leidimų rinkos griūtis. Aplinkosauginių taršos leidimų, kitaip sakant, ATL kainai kritus, bendrovės turimi ATL-ai prarado vertę ir tai turėjo neįgimą įtaką mūsų bendrovės šių metų pirmojo ketvirčio rezultatams. Nepaisant to, Lietuvos Energijai pavyko pasiekti gerus rezultatus komercinėje veikloje ir pirmąjį šių metų ketvirtį baigti pelningai. Lietuvos energijos įmonių grupės EBIDA palyginti su 2012 m. pirmojo ketvirčiu, augo 27 procentais iki 55 milijonų lietų. Pirmojo ketvirčio grinasis pelnas dėl jau minėtų ATL kainos pokyčių ir palūkanų sąnaudų sumažėjo nuo 17 milijonų litų praėjusiais metais iki 7 milijonų šiemet. Eliminavus ATL vertės pokyčio įtaką, grupės pelnas aptarimojo laikotarpiu augo 28 procentais nuo 18 milijonų litų pirmąjį 2012 m. ketvirtį iki 23 milijonų litų pirmąjį šių metų ketvirtį. Pagrindinė Lietuvos energijos elektrinė, rezervinė elektrinė elektrienuose šį ketvirtį gamino beveik 70 procentų mažiau elektros energijos nei per praėjusiu metu tą patį laikotarpį. Tai lėmė sumažintą gamybos kvotą ir gana šiltas vasario mėnuo, kuomet elektros energijos poreikį nesunkiai padengdavo miestų termofikacinės elektrinės. Nustojus nuolat gaminti elektros energiją elektrienuose, šilma šios savivaldybės gyventojams ir įmonėms gaminama rezervinės elektrinės katiluose. Tai leidžia sutaupyti vėją pliešų, tačiau padidina šilumos gamybos savikainą. Pamėtina, kad rezervinės elektrinės svarba išryškėjo atėjus kalendoriniam pavasariui. Kai kovo mėnesį staiga atšalo ir smarkiai išaugo elektros energijos poreikis bei pakilo kainos, Lietuvos energija paleido vieną iš rezervinės elektrinės blokų. Tai padėjo užtikrinti tiekimo saugumą, stabilizuoti elektros energijos kainą. Be nesvarbiausias pirmojo ketvirčio įvykis laisvoje rinkoje - smulkių vartotojų antplūdis įvykus paskutiniam rinkos liberalizavimo etapui. Lietuvos energijos įmonių grupės įmonė Energijos tikimas per pirmąjį ketvirtį savo klientų skaičių padvigubino. Žalia lietuviška energija jau perka 29 juridiniai asmenys ir 5 būtiniai vartotojai. Artėjantis šiltasis metų laikas - pats darbymėtis Lietuvos energijai ir jos elektrinėms. Linkiu visiems sėkmės darbuose ir puikių rezultatų.